Drauge žengti pirmin už subalansuotą pasaulį. Kas lemia įmonės sėkmę? Sėkmė susideda iš 10% darbo našumo ir profesinių žinių. 30% sudaro įvaizdis ir mokėjimas save pateikti. Ir 60% sėkmės lemia kontaktai ir santykiai. Todėl ryšių tinklas yra svarbi profesinės sėkmės ir sėkmingo verslo sąlyga. Tačiau užmėgsti pažintis ir plėtoti ryšius būtina išmokti. Atitinkamai apmokytų ekonomikos instruktorių pagalba, Noxus ekonominis tinklas nustato naujus standartus. Čia ne tik keičiamasi vizitinėmis kortelėmis, bet ir kuriami sandoriai ateičiai. Bendradarbiaujant įvairių verslo sričių atstovams kuriamos naujos rinkos. Savo ekonomikos instruktorių dėka mes siekiame žymiai geresnės kokybės nei taikydami senuosius prekybos būdus. Panašiai kaip gamtoje, mažiausios dalelytės atomai gali iš naujo jungtis į įvairias molekulės, taip ir įmonė. Bendrojo ekonominio tinklo ribose gali dalyvauti įvairių įmonininkų tarybose. Noxus ekonominio tinklo sėkmės pagrindas – laikytis bei puoselėti savo kodeksą. Tai – sąžiningumas, kuklumas, pasitikėjimas, pagarba ir dėkingumas. Šie principai – tai grįsto pasitikėjimų ir sėkmingo bendradarbiavimo pagrindas. Sveiki atvykę į Vokietijos Noxus ekonominį tinklą. Mes kuriame ateities rinkas.